O kas yra gongų naktys? Gongų naktis tai yra toks dalykas, kai visą naktį grojama gongais. Tai yra gongų gaudėsys per visą naktį. Tarkime, prasideda 11 vakaro, žmonės ateina, atsigula tenai gamtoje, apsigloja šiltai. Ir iki 7 ryto miega ir grojama gongais. Tokia yra procedūra. Ir tas gaudėsys, jisai tiesiog skamba visą naktį. Ir galima netgi įsivaizduot, vat, kaip tai atrodo, jeigu tu naktį atsimerki, ar tu mėgi po atviru dangum, žvaigždės, paukščiai čiulba, ten tarkim, ežeras arba upė, ir tas gaudėsys, toks gaudėsys, ir jis visą laiką gaudžia. Laužas dar kur dega. Žmogus, jisai įeina į tokią būseną, į tokią susiliejimo su gamta būseną, per tą garsą, užtat gongų naktis tai yra toks projektas, kur žmogus jisai tiesiog veržiasi į ją, jis negali praleisti tokio dalyko. Ir kuo toliau, tuo populiarėja tas dalykas.